Aš žinok laikykitės, aš labai greit judėsiu, tavo kameristą visą šitą mokėjimą, visi tuoj dings, nes aš nežinau, į kurią pusę eisiu. Pabaigiam! Sutvarkiam su mantu visiškai, kad sukiotųsi visas pusės, nebenulažinėja, viskas čia tvarko, išėmėm guolį, bet guolis buvo labai kietas, akis metalas, biškin dubi krest, puk, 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 ir lūžta, žinot. Todėl dabar šindį. Šindį aš nusprendžiau, žinot, ką padaryt? Donui intėjimą, bet man trūksta pabuklininką, kad aš važiuočiau, drįks, drįks, žinai. Einam, parodysi, kur darysiu. Va, čia nais. Čia iš tikrųjų, matai, nėra vikšro, čia yra vikšro imitacija, mano mėly darneliai, tai žinokit. Čia išpjausim skylų pagal doniuką, ausytėm paliksim, kad ans inteitų. Ir būtų mano kompanijons bajins per viršų, labai sunkint lenda. Darom. Va šitą pasimt. Ai, šiandien labai graži diena. Labai gera, erkim perėtis. Kai daug starbien traukiau, tik druskas te atrūksta. Čia daniukas vaikščias, duris nesdarinės va šitį, o darinėsis ant viršų pagal naujausias vokiečių technologijas. Šitaip zaviesas naudosim mano tėvo diržą. Labai daug prisiminimų turi su šito diržu. Gerai. Labai patogus tankas iš tikrųjų. Va, tam diržai. Va, kada kamarė. Tuoj panaudosim medviršius. Šitas čia. Dabar reikia, žinok, biškiškai be kamerą. Biškiškai užsūksim, parodysim. Magic. Labai gražiai. Dabar prisirišiu čia va varbūti. Va, kokį gerą užmačiau. Kai šiai pririštas. Meškerėdą. Supratau. Pirmą insiką. Dabą biškį užrišu. O. Va. Drįkstas dar. Šitą visą turėsiu čia nais. Va. Labai gerai. Čia ir pats dagalėsim lyst. Kai jau būsi prigėris. Daniuk, ateik čia. Čia. Čia lysk. Daniuk, čia va. Pas mane. Atik, o sėsk, gal jo pusėm. Gerai, Donai, važiuosim šindį. Važiuojam, Donai, karan. Čia, žinok, vairuotoje vieta, tai čia turi atsisėsti.